pasiekia audrą per mėnesį, pateikiam ataskaitę, susidaro įspūdis, kad 2015 metais prasidėjo rinkimai, kas tęsiasi. Nes iš šioje administracijos direkcijos ataskaitoje daug teiginių, kurie priskirtini prie viešųjų ryšių, taip pat prie savęs pagyrimo, prisidengiant buvusios kadencijos nuveiktais darbais. Galbūt kai kas nori kandidatuoti į Seimą, tačiau tegul savo rinkiminė kompanija grindžia savo darbais, o mes susitelkime ties būtinais dalykais. Savivaldybės administracijos direktorė yra asmeninio politinio pasitikėjimo valstybės tarnautoja, bet pirmiausia, tai įstaigos, vykdomosios institucijos vadovė. Todėl savivaldybės administracijos darbas turi būti organizuojamas atsakingiau ir laikantis įstatymų. Aš necituosiu tų žodžių, ką pacitavo, ką kalbėjo direktorė, ir necitavo, įmanoma. Tai aš jums galiu pasakyti, taip, įmanoma buvo pastatyti Plytiškių tiltą per mūsų upę per kelis mėnesius, jeigu būtų buvęs parengtas techninis projektas ir būtų gautas statybos leidimas. Dabar šio tilto statyba yra akivaizdus pavyzdys, nes akivaizdus pavyzdys, nes beveik visi šio objekto statyboje dalyvavo juridiniai ir fiziniai asmenys nesilaikė viešųjų pirkimų, statybos įstatymų, taip pat statybos techninių reglamentų. Suprojektuotas tiltas netitinka projektavimo techninės užduoties, bet administracijos direktorė projektą patvirtino. Tilto rekonstravimui nebuvo gautas statybos leidimas, o statybos leidimo, kaip paprastai, nebūna todėl, kad neparengiamas techninis projektas arba jis netitinka jam galimų reikalavimų. Kai nėra statyba galinčio dokumento, tai nėra ir statybos užbaigimo akto. O kai nėra mano jau paminėtų dokumentų, tokia statyba tampa neteisėta, kuri turi savo pavadinimą. Bet tai turi įvardinti valstybės teritorijų planavimo ir valstybinės statybos inspekcija. Taip pat nėra ko džiaugtis, kad dėl trumpos statybos darbų trukmės, kurie šiandien taip pat minima, kad dėl per vežo laiką, kurią mes nustatome pirkimo dokumentuose, nes statybos darbų kaina lemia darbų apimtis ir laikas. Kitaip sakant, per trumpą ir per ilgą statybos darbų trukmę didina objekto kainą. Negana to, per šio tilto rekonstrukcijos darbus manipuliuoja pirkimo dokumentais, savivaldybė dar papildomai prarado nemažiau kaip 40 000 eurų. Tai mažų mažiausia neūkiškumo ir racionalaus lėšų panaudojimo pavyzdys. Savivaldybėje su šia naująja kadencija įsigali bloga praktika, kad jūs, direktorė, kaip įstaigos vadovė, įsigyja darbus ir pasirašo sutartis, neturint tam asignavimo. Tai kaip pavadinti šitus įsipareigojimus finansinius, be pinigų, skola, trumpas pasiskolinimas, kaip jūs tai vadinti? Nes skola tai yra skola. Tai prieštarauja įstatymams. Ir šiuo metu, pasižiūrėkite, viešųjų pirkimų tinklalapyje yra patalpinta vienos prie jūros savivaldybės sporto komplekso pirkimo istorija. Labai akivaizdus, pamokantis pavyzdys. Ir geriausiai, ko gero, mokytis įstatymų klaidų, jei saugu. Valdžiai postai yra laikini, bet savivaldybės finansiniai įsipareigojimai turės būti įvykdyti. Savivaldybė yra geras klientas, jį negali konkuruoti. Reiškia, skolos anksčiau ar vėliau gražins ir su palūkanom. Tad, jūsų teiginys, kad 15 metais nuo balandžio 15 dienos savivaldybė nepasirašė nei vienos naujos paskolų sutarties, neteisingas dviem aspektais. Pirma, aš jau paminėjau, pasirašom susitarę pinigų. Antra, aš jau įvardėjau, antra, nuo 15 metų nepradėjome ne vieno naujo projekto. Tai kol kas ir nebuvo poreikio skolintis, iš turime europinių projektų. Savo pateiktoje ataskaitoje pridėjote gerų darbų įgyvendintų objektų lentelę. Nors jūsų dalyvavimas tikriausiai tam apsiribojo tik tai galutinio mokėjimo prašymo ir galutinės ataskaitos pateikimu. Tad iš tikrųjų nekorektiška yra, jeigu jūs galutinį prisipažįstate, jie pripažįstat, kurie buvo panaudoti po 15 būdų susimokėti tvarkiniam projektam, tai neminėkite tos lentelės, nes tai yra jūsų darbai. Tai iš tikrųjų, baigdamas, norėčiau palinkėti sėkmingesnio ir atsakingesnio darbo 2016 metais. Ačiū iš dėmesio. Taip, tai administracijos direktorė tikriausiai turės ką pasakyti.
kelius dokumentus. Tarybos administracijos direktorė dabar atsako, jinai jau netrunkia, kai jūs pasistatymą. Atsiprašau. Tai dar kartą pabrėšiu, kad tiltas per Musės upelį buvo statytas iš kelių direkcijos lėšų. Tai buvo tikslinės lėšos, kurios yra tikrinamos ir kelių direkcijos. Tiltas statytas vadovaujantis viešaisiais teisės aktais ir vadovaujantis viešų pirkimų įstatymų ir atliktas teisėtai. Dėl minėjimo projekto nusiūlymo, tai tikrai prieštarauju, kadangi buvo įgyvendintas ne vienas projektas, tame tarpe paminėta Kalnalūkio gatvė pradėta. Pradėti pirkimai dėl socialinio būsto statybos bei dėl kitų viešų erdvių mieste sutvarkymo. Na, o kitų populistinių pasisakymų nekomentuosiu. Ir rinkimus administracijos direktorė neina, kad dėl šiandienos narybės į Seimą. Gerbiamų tarybos nariai, ar dar turite klausimų? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už?